Diskriminacijos apraiškų aptinkama visose visuomenės lygmenyse. Esame Kaune įsikūrusiame universitete. Arnoldas tapo antros dažniausiai pasitaikančios pagal Eurobarometrą diskriminacijos rūšės auka. Mes esame Vytauto didžiojo universiteto socialinių mokslų fakulteto sociologijos katedros auditorijoje, kurią kažkada aš dėsčiau, bet pastarosius metus aš jau nedėstau ir šį semestrą man tiesiog buvo neleista dėstyti. Tiesiog rektorius neleido man vesti dviejų paskaitų ir aš manau, kad tai yra susijęs su mano seksualinė orientacija ir todėl, kad rektorius nenori, kad aš kalbėčiau apie gėjų teisės ir gėjų reikalus. Arnoldo problemos prasidėjo jam atvirai prakalbus su savo studentais apie savo homoseksualumą, ypač kai jie rengė naujienų biuletenį pilietinių teisių tema. Apie homoseksualus buvo rašoma keliose puslapiuose. Rektorius uždraudė publikuoti šį dokumentą. Aš manau, kad diskriminacija, jeigu mes kalbame apie gėjus, tai jinai labai susijusi su teisė būti atviru. Didžioji dalis visuomenės iš viso nenori, kad mes būtumėm atviri. Netgi mūsų politikai yra pasakę tokius žodžius, kol jūs esate savo klubuose ir restoranuose, tol jūs mums nei draugai, nei priešai. Bet jeigu jūs tik išeisite į viešumą, jūs būsit mūsų priešais.